2008-aisiais Europos tarybos sprendimu buvo įkurtas Europos migracijos tinklas, vienijantis ES šalių ir Norvegijos migracijos ekspertus. Kiekvienoje valstybėje buvo įsteigti nacionaliniai informacijos centrai. Mūsų šaliai tinkle atstovauja Tarptautinės migracijos organizacijos Vilniaus biuras, bendradarbiaudamas su Vidaus reikalų ministerija bei kitomis valstybės institucijomis. Europos migracijos tinklas tai yra informacinės sklaidos ir komunikavimo platforma. Vidaus reikalų ministerija yra viena iš pagrindinių institucijų, kuri dalyvauja šios platformos veikloje. Europos migracijos tinklas kasmet rengia tikslinės studijas aktualiais Europos migracijos ir prieglobščio klausimais. Taip pat renka, analizuoja, lygina ir apibendrina statistinius duomenis, organizuoja konferencijas, ekspertų susitikimus. Dar viena svarbi migracijos tinklo užduotis – burti nacionalinį migracijos tinklą, kuris vienyje šalies vyriausybinės ir nevyriausybinės organizacijas bei asmenis veikiančius migracijos ir prieglobščio srityje. Tai nėra mūsų vienų tas darbas, kad tai yra tikrai komandinis darbas, kuriame dirba ir migracijos departamentas, ir pasienis, ir vidaus reikalų ministerija, ir kitos institucijos. Ir tas yra labai gerai, yra, mes turim pakankamai platų tinklą, kur mes visada galime kreiptis dėl reikalingos informacijos, dėl kažkokių tai skaičių ar dėl kokių tai pakeitimų įstatymų. Ir tik tai bendras komandinis darbas, jis duoda tą tokį pilną rezultatą, kuris gali pažvelgti procesus iš įvairių pusių. Europos migracijos tinklas bendradarbiauja su įvairiomis vyriausybinėmis institucijomis, taip pat ir nevyriausybinėmis organizacijomis. Kartais užtenka pasiimti tyrimus, kurie yra padaryti tam tikroje srityje, o kartais to nepakanka, kai tau reikia sužinoti kontekstą, tai be jokios abejonės tu susitinki arba tu skambini žmonėm, ekspertam iš migracijos tinklo ir tada šnekėsi giliau apie tai. Galbūt ko nėra tyrimuose. Patekę į jų terpę, sakykime, mes tada patekom į tą didesnį pasaulį. Taip kad tada mums atsivėrė labiau platesni kontaktai čia Lietuvoje, ko mes ir labiau norėjome. Migracijos ir prieglobščio klausimai mums aktualūs kaip niekada. Jie veikia ekonominius, socialinius, demografinius procesus, veikia mūsų vertybių sistemą. Todėl visuomenė tikisi sulaukti objektyvios, patikimos informacijos. Kiekviena valstybė narė gali užduoti konkretų labai klausimą ir per mėnesį surinkti atsakymus iš kitų valstybių, iš visų ES valstybių, kaip vienas ar kitas dalykas yra sprendžiamas, sureguliuojamas įstatymiškai kitose valstybėse. Europos migracijos tinklas Lietuvoje yra sukūręs du interneto portalus. Svetainė emn.lt skirta migracijos srityje dirbantiems specialistams akademiniai visuomeniai. Antroji svetainė – 123.emn.lt labiau skirta plačiajai visuomeniai. Joje paprastai, aiškiai ir suprantamai pateikiama naujausia statistika apie emigracijos ir imigracijos procesus, migracijos tendencijas, prieglobščio prašytojus, nelegalią migraciją. Pasaulyje labai labai daug informacijos. Tai čia atranka informacijos labai svarbi ir dėl to aš pasitikiu tarptautiniam organizacijom, kad jos tikrai kažkaip tai stengiasi pagarbiai faktus pateikti, šaltinius, tyrimus, sociologiją, visą apklausas pateikti ir kiek įmanoma objektyviai pateikti tą vaizdą, kurį jau mes, žurnalistai, privalom žmonėm pateikti. Europos migracijos tinklas – objektyvi, palyginama ir patikima informacija apie migraciją ir prieglobstį.